Na, dvi skirtingos rungtynių pusės. Pirma pusė atrodo gana neblogai žaidėm, kontroliavom rungtynės, susikūrėm persvarą. Na, trečiam kėlinį irgi atrodo pradėjom visai neblogai, galbūt net kažkiek pritrūko sėkmės, nes susikurdom gana geras progas, bet prametėm kelis gerus metimus. Na, o visas lūžis įvyko ketvirtam kėlinį, ketvirto pradžioj, kai galima sakyti, kad ir Lietkabeliui šiek tiek sekėsi, jie sumetė sunkesnius metimus, mes iš pokrepšio ir gerų metimų nesumetėm, toks yra krepšinis. Bet kas blogiausia, kad mums nusviro rankos ir ypatingai po mūsų pramestų ar po klaidų Lietkabelis kelis kartų užbėgo, labai blogai sužaidėm transition gynyboj, turėjom dar ir komandinės baudas, taip kad manau, kad čia lemiamas lūžis įvyko čia. Na ir kaip būtų gaila, kaip sakant, paleidom šitas rungtynės, kurias, manau, turėjom pasimti. Nuo pradžių su labai gera energija pradėjo rungtynės, ar negali būti, kad šiek tiek į pabaigą jėgų pritrūko? Gali būti, žiūrim, aiškinomis, bet atrodė, kad tokios pasidarė klampios trečiam, ketvirtam kėlinį, bet mes buvom priekyje, tai, kaip sakant, nieko blogo nerodė, tai mes priekyje 80 taškų, tai rungtynės klampios, tai nors ir galėjom susikurti persvarą, kaip kartuoju, prasimetėm kelis gerus metimus. Gali būti. Janio Strelniko daug nematėm iš toj serijoje, šį vakar nusprendėt mesti starto penketą, kaip manot, ar pasiteisino toks ėjimas? Be abejo, pasiteisino, matėt pagal rungtynės. Janis šiandien su tos žaidė neblogai, tai gaila, kad kiti žaidėjai tiek pradėjo žiūrėti tiek į Janį, tiek į Luką ir šiek tiek pritrūko ir komandinių veiksmų ir galbūt šiek tiek per daug vienpusiškai buvom rungtynių pabaigoje. Praėjusios rungtynės Janis Strelnikas apskritai praktiškai nežaidė tik rungtynių pabaigoje. Kas lemia tokius rotacijos pokyčius pagrindai? Na, pagrindinis tikslas buvo, kad šiek tiek pagyvinti savo puolimą. Prie tos rungtynės įmetėm 55 taškus, taip kad Janis yra puolimo žaidėjas, vis tą žino. Taip kad manau, kad su Janiu viskas aišku, kodėl mes taip darėm. Lemiamų metu daug bandymų žaisti arčiau krepšio, po krepšį metį net kamuolį, kiek tai pasiteisino apskritai šiose rungtynės ir kiek tai efektyvu apskritai šioje serijoje? Šioje serijoje kol kas neefektyvu, nors atrodo kartais kai kuriuose situacijose turim pranašumą ir norim atakuoti jų lyderius ar jų blogus gynėjus, bet po krepšių kol kas visoje serijoje gaunam mažai rezultatų iš pokrepšio. Taigi manau, kad negaunam to, ką norim iš pokrepšio. Kokia šiuo metu Edgaro Ulanovo situacija? Įmanoma, kad iš šeštadienį išbėgtų į aikštę? Kažkokie nedideli šansai yra. Pažiūrėsim. Ką apskritai svarbiausia dabar padaryti iki rungtynių šeštadienį? Pokalbis su žaidėjų, psichologija ar taktiniai dalykai? Tai psichologija. Man atrodo, kad tos taktikos užtenka. Psichologija, fizinis parengtumas, toks taktikos jau vieni kitus žinom. Paprasčiausiai kova charakteriai. Na, turim parodyti charakterį ir nuvažiuoti ir laimėti seriją dar nesibaigė. Jeigu neparodysim charakterio, vadinasi, neverti pusfinalio ir finalo. Lavernas turi daug mikrodvikovų su Berziniu. Ar Berzinis yra nepatogus varžovas, ar Lavernas šiek tiek, nežinau, bloga tokia realizacija? Norėčiau iš jo daugiau, tą jam pasakiau, viskas tvarkoju su jo, bet aš galvoju, kad su jo turėtum turėti didesnį pranašumą, kai jis aikštelė. Kiek jūs nustebino Dovido Giedraičio išėjimas šiandieną? Nenustebino, jisai gerai žaidžia, bet ką mes gavom nuo jo, tai gavom daug prisiveržimų ir į kairę pusę, kurie yra pagal scouting reportą, na, kad jisai veržiasi abi pusės, bet į kairę dažniau yra daug taktinių klaidų, mental vadinamų klaidų, taip kad kad ir rungtynių gale matėm, kokias dvi baudas padarėm, kai buvo minus du, taip kad žaidėjai išėjo iš savęs ir priima tokius, ar čia dėl nuovargio, ar dėl psichologinio krūvio priima blogus sprendimus. Akivaizdu, kad Lukas Lekavičius labai svarbus dabar yra Žalgiriui, ar neramina jo kondicija, fizinė būklė dabar? Na, žiūrint atgal, dabar jau trumpai žiūrint atgal, aišku, reikės pažiūrėti video, man atrodo, gal kažkiek per daug gal akcentavom Luką, irgi galia, gal kažkiek per daug akcentavom į tos situacijas su Luku, pick and roll'inės situacijas, kurios irgi rungtynių antroji pusė gana prastai gavosi.
Komandą matote ne tik rungtynių metu, bet ir treniruotėse. Išvelgiamas kažkoks progresas per pastarąsias kelias savaitės, jeigu lygintumėm, tarkim, su ketvirtfinalio serijos pradžia? Na, daug bangavimų, taip kad ir šiandienos rungtynės, na, jeigu pirmoji pusė išvelgiamas progresas, tai antroji vaizdas viskas kitoks, taip kad, na, aš turiu būti pirmas, kuris tikiu savo komandą ir rezultatas dar yra 1-2 ir tikėsiu iki galo ir bandysiu tą tikėjimą įkvėpti savo žaidėjams. Na, tokia gal pozityvesnė nata tada. Eurolygos finalo ketvirtas dabar dubliuojasi su šito ketvirtfinaliu. Ką palaikote? Ir ar stebit tokiu momentu? Na, pirmą pusfinalį neteko stebėti, turbūt kaip ir jums, taip kad palaikau lietuvius, aišku, palaikau Barceloną. Manau, kad jie yra verti, bet aišku, viskas sprendžiasi iš dviejų rungtynių, gana didelį rizikos faktorius, taip kad palaikau ir linkėsiu jiems sėkmės.